блядь, ну вот там то новый кайф. Ты его гирде. А гирде, то его жали весь один. Мешко. Ты че нехуй на туалет бухай пусть. Йо. Ты это гонь там уже. Лендам че по та выдали по эпицентру его. Не? Бандит. Давай. Пс. Хебра. Einam mes čia va, į tą pusę. Vaikšto kažkas. Mūsų. Ten gal. Nusiškis. Ten galvon. Galvon. Jodam į centrą. Jodam. Ieškom dėžės. Davai, kas gali, ieškom dėžės. Greitai, kol nieks neapšaudė mūsų. Vaidė, mes priglosnių jų. Mes priglosnių. Čia nematau. Palik, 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 palik. Ginam, ginam, ginam visur, žiūrim. Greičiu, trauk. Kodas, koks kodas? Kas atsimena? Davai, ginam, ginam, dengiam visu šuomis. Šiek mišką, davai, dengiam, nes teikia. Davai. 8, 3, 6, 7. Tai 8, 3, 6, 7. Ne, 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 sveikinam, pažiūrėjau. Taip, sveikinam. 8, 3, 6. Ai, va. Davai, iš traukai. Dėl to, davai. Žiūrėjau, kad galiu. Jau kažkas paėmė. Paėmė, paėmė. Atsitraukiam dabar, kažkur traukiamės. Nugara kamželė, traukiamės šį priekį į mišką, čia, link kalno pusę. Į kalną varom, į kalną. Čia, traukiamės, op. Ai, va, ten, matau. Kur? Davai, pagazinam. Net nereaguoji. Ai, sorry. Sorry. Kas ten yra? Mertveks. Davai, judom į kalną. Davai, judom, greit. Давай, į kalną, į patį viršų.
Deivis, skaityk, skaityk. Užsiimam kampus greit. Neleiskim prieit. Davai, kas jaunesnį aną galą greit. Prie nuo bunkerio. Davai. Prie nuo bunkerio į kampą. Davai, Deivis, skaityk. Skaityk. Dėžį reiks surasti. Ieškom dėžį greit. Davai, hebra, apsižvalgom dėžį. Greitai prabėgam. Nežinau, užbėk į viršų, pažiūrėk. Bet gal ne. Nors visko gali būti, davai. Greitai užšaudos čia. Nieko nėra. Čia kažkokios kopečios, bet čia gal nebus. Ką? Ne, ne, palauk, turėk. Ten. Ei, nepataikiau? Einam. Einam, padėsim tą kamerą.